Man mados dizainas yra tam tikra vizualinė kalba, į kurią sueina labai daug dalykų. Tai nėra tik drabužis visų pirma, gal net sakyčiau, tai iš vis nėra drabužis. Tai yra forma, tai yra medžiagos, tai yra kontekstas, tai yra istorija, kažkokio naratyvo sukūrimas, kuriame galima pasivaikščioti ir kuris turi aiškią vietą, kuris turi aiškų kontekstą. Tu tarsi sukuri tokią situaciją, kurią gali apžaisti ir kažką pats atrasti, sužinoti. Man mados dizainas yra tokia sfera, kuri yra labai susijusi su laikmečiu. Ir tai, kas aktualu mados dizaine, labai pagal tai galima pajausti laikmečio pulsą. Ir dėl to tai yra svarbu. Dizaineriui dirbti teatre yra kaip ir toks kokybės ženklas, nes tu prisilieti prie tikrojo meno. Nu, tai toks kaip tavęs kaip menininko legitimavimas vyksta per tai. O jeigu tu tik tai dirbi kokiai nors komerciniai įmoniai, tada nu, to prestižo iš karto yra mažiau. Manau, kad kuriant mados ar kostiumo dizainą teatre neįmanoma kurti taip, kad neatsiskleistų tapatybė. Vis tiek kūrėjas nori, nenori, uždeda savo kažkokius akcentus, juo labiau jį kviečia dirbti turbūt dėl to, ką jis daro plačiau. Yra dizainerių, kurių visas kūrybinis braižas yra paremtas, pavyzdžiui, kažkokios šalies, iš kurios jie yra kilę, kažkokiam specifiniam būdingom technikom, tarkim, siuvinėjimu. Ir tas motyvas keliauja iš kiekvienos kolekcijos ir toks kaip skiriamasis to dizainerio bruožas yra. Tai yra žavu, ta prasme, tai yra toks būtent išskirtinumas, bet kita vertus, tą išskirtinumą galima sukurti ir nebūtinai remiantis būtent tautinėmis šaknimis. Tai gali būti ir kažkokie asmeniniai, pavyzdžiui, dalykai. Tvarumas, vėlgi čia galima daug, aišku, apie tai kalbėti, tai dabar yra ir aktuali tema, madinga, bet aišku, apie tai reikia kalbėti ir dabar kiekvienas save gerbiantis brandas ir dizaineris vis tiek turi kažkokį santykį su ta ekologija. Net jeigu tai yra tik mados dalykas, tai yra gerai, nes geriau vis tiek apie tai kalbėti ir tai orientuotis, kokios minimalios bebūtų, nu, koks tas rezultatas, kiek neapčiuopiamas būtų, bet jeigu žingsnis po žingsnio tai bus daroma, tai ilgainiui tai gali duoti vaisių, aišku, jeigu tai nebus jau per vėlų. Visų pirma, tvarumas ir ekologija yra labai populiarūs terminai, kuriais žongliruojama ir kartais už to stovi visiškai ne tai, ko tu tikėtumės, nes jeigu, pavyzdžiui, ant marškinėlių parašyta, kad jie ekologiški ir tu galvoji kaip puiku, bet galbūt jie pasiūti kažkur Bangladeše, labai labai vargstančių žmonių, su kuriais normaliai neatsiskaitoma, tai aš turbūt labiau kalbėčiau apie tvarumą bendrai, kad į tai sueina daug dalykų, tai yra taupumas, vandens resursai, žmonių darbas, begalė elementų, apie kuriuos reikėtų kalbėti ir apie kuriuos reikėtų mąstyti, bet labiausiai turbūt klausčiau, ar tikrai to reikia, kad būtų pirmas klausimas šitas, nes mano prieimas yra gaminti tiek, kiek reikia, ne daugiau. Ir tie greitosios mados tinklai, jie tiesiog nu, kaip ir replikuoja tai, kas tiesiog yra aktualu. Ir dėl to man visada atrodo neteisinga, kai kaltina dizainerius, kurie iš tikrųjų yra kūrėjai. O tada gaunasi, kad tie verslininkai, jie jau kaip ir ne prie ko. O iš tikrųjų, tų rūbų, kiek sukuria dizaineriai, kiekis santykinai yra labai nedidelis ir dažnai taip vėliau, pavyzdžiui, gali atsirasti muziejuose ar parodose, o didžioji žala padaroma būtent per tą masinę gamybą, kurios nu, retai kada vykdo pats dizaineris. Lietuvoje kuriamas mados dizainas yra ir tvarus, ir labai netvarus, žiūrint, kiek įvairių brandų ir kūrėjų mes dabar paimtume į šitą temą. Bet aš matau tendenciją ir gana stiprią, kad vis labiau kūrėjai akcentuoja tai, labai atvirai ir skaidriai demonstruoja vienokius ar kitokius socialinius ar ekologinius žingsnius.
mados dizainas, jis tokia yra unikali sfera, kuri visada sulaukia labai daug dėmesio ir generuoja labai daug sklaidos. Nes tai tokia sfera, kuri labai artimas populiariaja kultūra, kuri labai plačiam žmonių sluoksniui yra aktuali ir labai greitai sklinda ta informacija. Bet to pačiu tai vis tiek yra taikomasis menas, tai sujungia savy du šituos polius. Ir man atrodo, būtent tai galėtų būti ta sfera, kuri būtų tinkama kažkokiai žinutėj skleisti, kad ir, tarkim, apie šalį reprezentuoti, nes viskas, kas vyksta madoje, iš tikrųjų, jeigu aukštame lygyje, yra nušviečiama labai plačiai visos pasaulio žiniasklaidos. Kodėl, tarkim, jeigu dizaineris kuria šviestuvus, tai jis yra dizaineris, o jeigu jisai kuria drabužius, tai kažkaip... O kaip jums atrodo, kodėl taip yra?